Tęsiame laidą Nauja diena ir apie kovo 8-ąją kalbamės su socialiniuose tinkluose apie šią dieną poziciją išsakiusią Lietuvos Žaliųjų partijos pirmininkę Ievą Budraitę. Ieva, gerą dieną. Sveiki. Kovo 8-oji, nuo to laiko, kai ši diena atsirado, iki pat dabartinės perspektyvos, kaip mes suvokime šitą dieną dabar, jūsų akimis, ar yra pasikeitusi šios dienos esmė, kaip apskritai ta prasmė šios dienos evoliucionavo? Na, iš tikrųjų, gilus ir sudėtingas klausimas. Viena vertus, džiugu, kad šią dieną minime apskritai, tačiau gaila, kad ji daugiau yra tokia pabrėžianti moterų lytiškumą kaip tokį. Dažnai ir pati, ir nebijoju, kad kitos moterys sulaukia sveikinimų ir komplimentų, kokios jos gražios, kokios jos švelnios, kaip jos praskraidina gyvenimą ir taip toliau. Ir tie linkėjimai visi susiję su tokiu perdėtų moters vaizdavimu kaip švelnios būtybės, kuriai štai reikia skirti visą dėmesį šią dieną ir tiek. Nors iš tikrųjų šita diena gimė kaip moterų kovos už lygias teises įvairiose srityse, nuo politikos, ekonomikos iki socialinės srities, kaip paminėjimas tos kovos ir siekis atskleisti ir atkreipti dėmesį į egzistuojančias nelygybės problemas. Tai iš dalies šito akcento bent jau viešojo erdvėje trūksta, nes kalbėdami ir sveikindami moters, dienos proga moteris labai retai paminim, su kokiam iš tikrųjų problemom susiduria netgi šiandieninėje Lietuvoje moteris, kad tos lygybės plačiaja prasme tikrai labai trūksta. Ir tiesiog apmaudu, kad žiūrim tik per emocinę prizmę į šitą dieną, bet nesimo praktinių veiksmų šitos dienos proga egzistuojančioms problemoms spręsti. Ar turit paaiškinimą, kaip išsikreipė pagrindiniai šios dienos akcentai? Na, manyčiau, kad didelį įtaką turėjo sovietmetis, kai buvo žiūrima į moteris, dėja kaip ne visai lygi vertes. Ir apskritai visuomenėje labai gilus moterų seksualizavimas visoje viešoje erdvėje, tiek įvairiose medijose, tiek reklamuose. Ir galbūt tas patriarchalinis toks mąstymas ir mąstysena būtent dėl to ir egzistuoja. Pakalbėkime apie problemas, kurios egzistuoja šalia šios moters dienos kaip tokios. Tai yra išlikusios turbūt vis tiek viena kita apimtimi lygybės problemos. Kokias jas matot šių dienų pasaulyje ir šių dienų Lietuvoje visų pirma? Na, Lietuva apskritai išsiskiria iš Europos Sąjungos šalių tuo, kad mūsų šalyje nelygybė lyčių prasme paaiškinti yra labai sunku. Nes moteris lietuvės yra vienos labiausiai išsilavinimusių ir aktyviausių darbo rinkoje visoje Europos Sąjungoje. Pavyzdžiui, aukštą išsilavinimą Lietuvoje turi net 47% moterų, kai vyrų tuo tarpu tik 32. Tačiau nepaisant šitų pasiekimų, Lietuvoje moterys uždirba mažiau negu vyrai. Atotrūkis yra ir stebint minimalios mėnesinės algos rodiklius, Lietuvoje pastebimai mažesnę dalį minimalios algos gauna būtent moteris, beveik 58%. Ir taip pat vertinant vidutinį darbo užmokestį, kuris skiriasi įvairiais skaičiavimais apie 13% už tas pačias pareigas. Kai tuo tarpu iš 100 didžiausias pajamas gaunančių žmonių, net 80 yra vyrai. Aišku, tas atotrūkis atlyginimuose susijęs ir su tuo, kad moterys Lietuvoje tikrai neproporcingai mažai užima pozicijų vadovaujančiose pareigose. Tiek privačiam sektoriuje skaičiuojama, kad tik 30% moterų užima vadovaujančias pareigas tiek viešajame, nors viešajame ypač daug moterų sektoriuje. 78% karjeros tarnautorių yra moteriai, 62 politinio pasitikėjimo, tačiau vadovaujančias pareigas užima tik 38. Tai tiesiog proporcingai vertinant, tai yra nepakankamas skaičius.
Na ir be abejo, politikoje Lietuvoje tik tai 27% Seimo narių yra moterys, savivaldybių vadovių moterų tik tai 8%, o tarybos narių 29, na ir Europos parlamente taip pat ne trečdalio nesudaro moterys išrinktos Lietuvoje. Tai tų apraiškų, kur nelygybė reiškiasi, yra ir daugiau, bet pagrindinė priežastis, kodėl tie reiškiniai vis dar yra, nors teisiškai jų neturėtų būti. De jure, įstatymų lygių, tiek vyrų, tiek moterų teisės, galima sakyti, yra pakankamai lygios, nediskriminavimo pagrindai yra nustatyti. Tai pagrindinė priežastis tokios padėties slypi tame, kad Lietuva vis dar išsiskiria kaip labai tradicionalistinė valstybė arba valstybė mąstanti lyčių stereotipais. 2017 metais buvo atliktas Eurobarometro tyrimas, pagal kurį pagal stereotipinį mąstymą Lietuva nusileido tik tai Bulgarijai ir Vengrijai. Tai reiškia, kad buvo trečia nuo galo ir tas stereotipai, vėlgi, kuo jie pasireiškia, tai pavyzdžiui, 67% lietuvių mano, kad vyro pareiga yra išlaikyti šeimą, o 73% žmonių mano, kad moters pareiga yra rūpintis namais ir šeima. Dar vienas iškalbingas statistinis faktas, daugiau negu 40% žmonių Lietuvoje mano, kad vyrams verkti nedera. Kai tuo tarpu, pavyzdžiui, Skandinavijos valstybėse Švedijoje, taip manančių dalis nesiekia ne 1%. Tai kitaip tariant, mes esam labai linkę priskirti tam tikras savybės arba būdo bruožus vyrams arba moteriams, nors iš tikrųjų objektyvių kriterijų, žiūrint na, biologinių aspektų, tikrai tokiems lūkesčiams nėra. Kaip Lietuvą būtų galima palyginti su kaimyninėmis valstybėmis arba panašaus profilio pagal kitus parametrus šalimis? Na, kaip minėjau, pagal tą vadinamą stereotipinį mąstymą mes tikrai esame Europos Sąjungos blogiausiųjų sąraše. Už mus labiau stereotipiškai mąsto tik tai rumūnai ir vengrai. Su Estija ir Latvija taip šiuo metu atsakyti negaliu palyginimo duoti, bet iš tikrųjų mes ir dabar stebėdami diskusiją dėl Stambulo konvencijos matome, kad na, suvokimas lyčių lygybės problemos, moterų apsaugos nuo smurto problemos ir daugelio kitų reiškinių pas mus gana ženkliai stagnuoja. Pavyzdžiui, Estija juk jau yra ratifikavusi Stambulo konvenciją, Latvija dar ne, bet turėtume lygiuotis be abejo pažangiausias ir geriausias valstybės. Kitas momentas yra pandemija ir tai, kaip moteris ir vyrai šiuo atveju, kadangi kalbame apie tai, nuo jos nukentėjo. Ar galime tai palyginti ir kokį palyginimą tokiu atveju, kokį rezultatą turėtume? Na, vertinant tiek visame pasaulyje matomas tendencijas, tiek Europos Sąjungoje, daroma vienintelė išvada, kad tai pažangai, kuri padaryta siekiant didinti lyčių lygybę, pandemijos sukėlė labai didelę grėsmę. Ta patvirtina netgi Vokietijos kanclerė Angela Merkel, sakydama, kad lyčių lygybei koronavirusas sukėlė iš tikrųjų didelį ir labai rimtą iššūkį ir gali mus nublokšti atgal. Kodėl taip yra? Nes moteris patyrė didesnį neigiamą karantino suvaržymų poveikį negu vyrai. Visų pirma, todėl, kad buvo padidinta vadinamojo neapmokamo darbo našta moterims, kitaip tariant, vaikų priežiūra, pagyvenusių asmenų priežiūra, namų ruošos darbų krūvis. Visą jį visame pasaulyje iki šiol neproporcingai dažnai prisima būtent moteris. Na, o antra, dėl pačios darbo rinkos ypatybių, nes dėl trijose iš keturių labiausiai dėl pandemijos nukentėjusių sektorių neproporcingai daug dirba moterų lyginti su vyrais. Tai Lietuvoje
Kalbant apie tos sektorius, tai be abejo apgyvendinimo sektorius, maisto paslaugų, laisvalaikio veiklos, grožio teikimo paslaugos ir panašus sektoriai, kur moterys dirbdamos jau ir taip gauna nekonkurencingai mažą atlyginimą, o dėl pandemijos šitiems sektoriams sustojus jos nukenčia dar labiau. Tai tokios statistikos apie nukentėjimą būtent dėl darbo tam tikrose sektoriuose Lietuvoje kol kas nėra, bet jau yra žinoma statistika apie atleidimą iš darbo. Tai moterų net šiuo laikotarpiu neteko darbo daugiau negu vyrų. Per 2020 metų sausio ir rugsėjo mėnesius moterų iš darbo buvo atleista 3,5 tūkstančio daugiau negu priimta, kai tuo tarpu vyrų buvo priimta 9 tūkstančiais daugiau negu atleista. Tai kitaip tariant, moterims šita pandemija iš tikrųjų sukėlė tiek finansinių sunkumų, tiek padidino rolių namuose naštos didumą ir tuo pačiu tai be abejo atliepia ir psichologiniai, emociniai sveikatai kelia rizikas smurtui artimoje aplinkoje ir taip toliau. Jeigu pandemija net pagilino problemą, kokie čia galimi sprendimai? Na, sprendimų, kaip pagerinti moterų padėtį, yra daugybė, pradedant visų pirma nuo diskriminacijos priimant į darbą, kuo mažesnio taikymo arba sąlygų jai pasireikšti užkardymo. Taip pat sąlygų derinti šeimos ir namų vaidmenis geresnio užtikrinimo. Pavyzdžiui, kodėl Lietuvoje vis dar yra labai sudėtingos sąlygos teikti namų darželius, sakykime, mažus darželius, kur iki 6 vaikų, kuriuose būtų galima palikti net labai mažus vaikus, o mama tuo tarpu galėtų eiti į darbą. Taip pat ne tik šioje vietoje kaip darbo rinka, būtini pokyčiai, bet ir tokioje srityje kaip reprodukcinė sveikata. Tai turime situaciją, kada Lietuvoje vis dar yra labai didelis jaunų moterų, jaunų merginų neplanuotų neštumų atvejų skaičius. Tai reiškia, kad pastoja labai jaunos merginos, jaunos gimsta ir tai užkerta joms kelią ateityje siekti aukštesnio išsilavinimo, na ir tuo tarpu baigėsi ir silpnesnė padėtimi visuomenėje vėliau. Tai, kad galėtume laisvai spręsti šitą problemą, reikalingas kuo greičiau kontracepcijos priemonių kompensavimas, ko mūsų šalyje nėra ir vėlgi mes priklausome šituo atžvilgiu mažumai ES valstybių, kai jokioms grupėms, nei socialiai pažeidžiamoms, nei jauniems asmenims, nei bendrai visiems žmonėms kontracepcija nėra kompensuojama Lietuvoje. Taip pat būtinas mokslo grįstas lytinis švietimas, apie kurį mes labai dažnai kalbam, bet praktikoje įgyvendinti nesugebam. Na ir daugybė kitų priemonių. Šiuo metu visai neseniai buvo paskelbta iniciatyva kovoti su mėnesiniu skurdu. Moterim taip pat aktualia problema, siūlant taikyti lengvatą higienos priemonėms, tačiau be abejo tai iniciatyvai taip pat yra tam tikrų ir kritikos strėlių dėl vienkartinių plastiko gaminių naudojimo skatinimo ir galbūt netaiklios ekonominės priemonės, nes, kaip žinia, PVM lengvatos tikrai ne visais atvejais teigiamai suveikia vartotojų naudai. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Mūsų laikas jau baigėsi. Pasimatysime rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.